mūsų daug ir 7-ąjį tarybos posėdį pradėsime. Prieš pradedant darbą noriu visų tarybos narių vardu pasveikinti mūsų kolegas, kurie šiame laikotarpyje šventė gimtadienius. Tai sveikiname Laimutę Kirkliauskienę, Vytą Jezepčiką, Dovilą Kurtinaitį, ir Henriką Šiloką. Kaip netikėta. Prašau tarybos narius užsiregistruoti. Posėdėje dalyvauja 25 tarybos nariai. Kvorumas. Vieno nėra, tikrai geras vapalo, o čia kokių nėra. O jūs kaip yra? Čia yra. Robertas atėjo. Tik dabar atėjo. Tai kartuojame registraciją. Tai posėdėje dalyvauja 26 tarybos nariai. Vieno nėra, kvorumas yra. Posėdį pradėsime. Šios dienos tarybos posėdžio darbotvarkė buvo paskelbta. Tarybos nariai su jie supažindinti. Ar yra pasiūlymų dėl darbotvarkės? Nėra? Tuomet. Ar yra? Prašau. Alytaus piliečių frakcijos vardu noriu pareikšti, kad 22 klausimo yra siūloma alternatyva, tai sutartį pratęsti iki vasario 1 dienos. Tai prašom tokią alternatyvą įtraukti. Tai daugiau norinčių nėra. Tuomet prašau patvirtinti darbotvarkę. Kviečiu balsuoti. Darbotvarkė patvirtinta. Vėl vienas kažkokia. Vienas balsas nebalsavo. Turi teisę Aišku, darbotvarkė patvirtinta. Pradėsime nagrinėti pirmąjį klausimą dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos sprendimo, dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos komiteto sudarimo 1.1 ir 1.3 pakomčių dalinio pakeitimo. Pranešėja Renata Vaičiukinaitė. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Pristatau jums sprendimo projektą. Pristatau jums sprendimo projektą dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos sprendimo numeris T115 dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos komitetų sudarimo 1.1 ir 1.3 pakomčių dalinio pakeitimo. Sprendimo projektas parengtas gavus vicemerų
Tautvydo Tamulevičiaus ir Valės Gidienės prašymus. Jie prašo būti išbrauktais iš 2 komitetų sudėčių ir dėl šito parengtas sprendimo projektas prašau tarybą tvirtinti. Kas nori paklausti pranešėjos? Norėčiau paklausti, ar liks dar kituose komitetuose, nes ten buvo užsirašę po kelis komitetus, kurie žmonės. Mero pavaduotojai buvo užsirašę po 2 komitetus, jų valia jie iš vieno komiteto pasitraukė, kituose, kuriuose dirbo, jie lieka. Iš kitų tarybos narių prašymų negauta. Galim žinot, kuriuose komitetuose lieka? Tai pasakysiu. Gidienė sveikatos. Taip, atsakė patys. O Tamulevičiaus biudžeto reikia? Taip. Taip. Daugiau klausimų? Ne. Balsuojame. Taip, už 26, sprendimas priimtas. Taip, sekantis klausimas dėl Alytaus miesto savivaldybės realizavimo komisijos sudarimo. Pranešėja Renata Pašikinaitė. Pristatau tarybai sprendimo projektą dėl Alytaus miesto savivaldybės privatizavimo komisijos sudarimo. Komisija yra sudaryta vadovaujantis komisijos nuostatais ir įstatymų. Meras teikia komisijos pirmininkų Virginijų Jaruševičių. Komisijos sudėtį matote ekrane. Prašau tarybos pritarti. Norėčiau paklausti. Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 25 balsais, susilaikė 1. Trečiasis klausimas dėl Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninės stebėtojų tarybos sudarymo. Pranešėja Renata Pašikinaitė. Teikiu tarybai sprendimo projektą dėl viešosios įstaigos Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninės stebėtojų tarybos sudarymo. Taryba yra numatoma sudaryti iš 5 asmenų. Greičiausiai įdomu yra tai, kad šį kartą visuomenės atstovas Aldona Baublienė, kuri pareiškė norą dalyvauti šios tarybos sudėtyje, buvo išrinkta kitokiu būdu, buvo paskelbtas pranešimas visuomenėje ir ši moteris atsiliepė norėdama dalyvauti šioje veikloje. Taryba sudaro 5 nariai, matote ekrane. Ir dar reikėtų pasakyti, kad ši ligoninė yra Alytaus miesto savivaldybės, tai yra steigėjas miesto savivaldybės taryba, todėl šios viešosios įstaigos tarybą sudarome visą, kitų viešųjų įstaigų bus tik deleguojami asmenys, kas priklauso pagal įstatymą, pagal veikimo teritoriją. Taigi, prašau tarybos tvirtinti šį sprendimą. Norėčiau paklausti. Sakykite, norėčiau paklausti, socialdemokratų frakcija delegavo savo atstovą, tačiau nėra nei sprendime, nei balsavimo, negalime pasirinkti atstovų, kodėl taip yra, ir kaip atrenkami žmonės į tam tikras tarybas ar komisijas. Mes neatsiėmėm savo siūlymą. Taip, jūsų frakcija siūlymo neatsiėmė, taip tiesiog buvo derinamas sprendimo derinimo metu, palikta tokia sudėtis. Pasakykite reglamento punktą, kuris leidžia frakcijos siūlymo neteikti tarybai. Tikriausiai reglamente draudimo nėra, bet smulkiai reglamentuoto atsiėmimo taip pat irgi nėra. Dar paklausti norėčiau. Norėčiau paklausti, kas atsakingas už šito sprendimo ruošimą? Aš. Bet... Tai sakykite, galim trečią klausimą, pagal reglamentą yra numatyti 2 klausimai tarybos narės, tai leisite, tai kaip yra, tai
kada nors gali kas nors teikti siūlymus frakcijose ar kažkas tai teikti asmenis, ar negalime iš šioje taryboje, ar čia yra, negalime tada to padaryti? Galima, greičiausiai galima teikti sprendimo projektus, rengia rengėjai, derina ir teikia administracijos direktorius ir visi kiti, kurie derina ir leidžia teikti tokį ir kitokį. Dar klausimų? Kviečiu balsuoti. Už 20, prieš 1, susilaikė 1. Sprendimas priimtas. Ketvirtasis klausimas dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos nario delegavimo kandidatų į Vilniaus teritorinės ligonių kasos taikinimo komisiją. Pranešėja Renata Vaščiukinaitė. Teikiu tarybai sprendimo projektą, meras paskaitė pavadinimą. Noriu pasakyti, kad kandidatė teikiama Danutė Revikienė. Taip pat noriu informuoti tarybą, kad tai yra tik tai kandidatas. Tai reiškia, kad visos savivaldybės, kurios veikia teritorinėje ligonių kasoje, jos veikimo zonoje, visos savivaldybės teiks kandidatus ir stebėtojų taryba ligonių kasų rinks kandidatą iš šių pateiktų kandidatų. Tai mūsų taryba suteikia teisę Danutei Revikienei dirbti pagal įgaliojimus, jeigu ji bus išrinkta į taikinimo komisiją. Prašau tarybą pritarti. Kas nori paklausti? Kviečiu balsuoti. Balsavo 25. Noriu nuraminti tarybos narę. Įstatymas sako, kad šis kandidatas privalo būti savivaldybės tarybos narys, taip kad jį gali balsuoti už šitą savo kandidatūrą. Sekantį klausimą taip pat pristato Renata Vaščiukinaitė. Pristatau Jums sprendimo projektą dėl narių paskyrimo į viešosios įstaigos Alytaus apskrities tuberkuliozės ligoninės stebėtojų tarybą. Sprendimo projekte įrašyta Kęstučio Ąžuolo pavardė. Noriu patikslinti, kad į šią stebėtojų tarybą yra pateikta ir Henriko Šivoko kandidatūra. Tai situacija šiuo metu yra tokia, kad Henrikas Šivokas nėra atsiėmęs kandidatūros. Vietoj Jurgitos Vaitukevičienės aš taip supratau, kad vakar pasikeitė kitas kandidatas Kęstutis Ąžuolas. Šiaip ar taip yra dvi pavardės ir jeigu pagal procedūrą reikėtų balsuoti alternatyvų balsavimą arba už Ąžuolą, arba už Šivoką. Pateikti visi populiarų? Sakykite, norėčiau paklausti, kodėl sprendimas nėra ruošusio alternatyvos? Iki vakar dienos šis sprendimo projektas buvo viešintas su brūkšneliu toje dienoje. Vakar po daugumos posėdžio man buvo pranešta, kad teikiama Ąžuolo pavardė, bet šiandien socdemų frakcija pranešė, kad jie teikia ir Henriką Šivoką, kaip ir buvo teikia anksčiau. Antras klausimas, tai galime sakyti, kodėl taip yra, kad vieni, kur teikiame, yra su išeinamoju ir už to teikiamas, kitur nėra su išeinamoju, ar čia kažkaip skirtingos komisijos? Tuo metu, kada rengiau sprendimo projektus ir juos registravau, buvo tokios pavardės.
Po to, kada aš gavau tam tikrus nurodymus, jeigu buvo rengiami aiškinamieji raštai, pavardės buvo tokios, kokios man buvo nurodytas įrašyti. Kas dar norėtų paklausti? Kviečiu balsuoti. Dabar kviečiu balsuoti. Pagal alfabetą, greičiausiai. Tai kas už tai, kad būtų paskirtas Ąžuolas? Alternatyvus, atsiprašau, bus balsavimas, tai už Ąžuolą spaudžiate pirmą, už Henriką Šiloką spaudžiate antrą. Kviečiu balsuoti. Balsavo 24, už 19, už Ąžuolą, už antrąjį tarybos narį 5. Reikėtų balsuoti už visą sprendimo projektą. Dabar kviečiu balsuoti už visą sprendimo projektą. Sprendimas priimtas. Sekantį klausimą taip pat pristato Renata Kačutytė. Teikiu tarybai sprendimo projektą dėl narių paskyrimo į viešosios įstaigos Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centro stebėtojų tarybą. Sprendimo projekte yra dvi pavardės – Valios Micevičios tarybos narys ir Jurgio Brosgilevičienė irgi visuomenės atstovė. Kas norėtų paklausti? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 25 balsais, susilaikė 1. Sekantį klausimą taip pat pristato Renata Kačutytė. Teikiu tarybai sprendimo projektą dėl narių paskyrimo į viešosios įstaigos Alytaus rajono savivaldybės greitosios medicinos pagalbos stoties stebėtojų tarybą. Sprendimo projekte dvi pavardės – tarybos narė Nijolė Makštutienė ir visuomenės atstovė Danutė Kazlauskienė, taip pat pateikusi prašymą atsiliepdama į skelbimą. Prašau tarybos pritarti. Kas nori paklausti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 25 balsais. Kitą klausimą taip pat pristato Renata Kačutytė. 8. Teikiu tarybai sprendimo projektą dėl investicijų į Alytaus miesto savivaldybės šilumos ūkį priežiūros komisijos sudarymo. Komisijos sudėtį teikiama tokia ekrane. Meras komisijos pirmininkui teikia Mariaus Krišmanausko kandidatūrą. Prašau pritarti. Klausimų yra? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 25 balsais. Kitą klausimą, 9. pristato Renata Kačutytė. Teikiu tarybai sprendimą dėl atstovo delegavimo į Alytaus miesto savivaldybės biudžetinės įstaigos Alytaus miesto teatro meno tarybą. Sprendime numatyta deleguoti mero pavaduotoją Valę Gibienę. Prašau tarybą pritarti. Klausimų? Sakykite, nespėjau sužiūrėti sprendimo, bet kuo skiriasi sprendimas nuo praeito sprendimo, nes lygtai mes atidėjome praeitą tarybą šitą klausimą. Daugiau klausimų? Kviečiu balsuoti.
sprendimas priimtas 26 balsais. Ačiū tarybai ir ačiū už bendrą darbą, kadangi šiandien taryboje matyti esu paskutinį kartą. Tai taryboje manau, kad nesu kaip darbuotojas paskutinį kartą, esu kaip paskutinį kartą kaip darbuotojas, bet nesu kaip Alytaus miesto gyventojas. Ačiū visiems, kurie su manim dirbo. Ačiū labai visiems už prisiminimus, kuriuos man padovanojot. Ir linkiu sėkmės, arba linkiu, kad sėkmė jūsų neaplenktų. Ačiū labai. Dešimtąjį klausimą pristatys Antanas Butkevičius. Prašau. Labadiena. Gerbiami tarybos nariai, pristatau sprendimo projektą dėl 2015 metų biudžeto pakeitimo. Sprendimo projektas parengtas, gavus lėšas iš valstybės biudžeto, taip pat asignavimų valdytojų, koordinatorių pasiūlymus. Šiuo klausimu parengtas taip pat ir alternatyvinis sprendimo projektas, pasiūlius investicijų ekonomikos biudžeto komitetui. Skiriasi tuo, kad pagrindiniame sprendimo projekte buvo numatyta vežėjų kompensacijoms 267 000 eurų, o alternatyviniam sprendimo projekte yra numatyta 200 000. Priežastis ta, kad pagrindiniam projekte numatyta pagal poreikį, o komiteto siūlymo, manimų dar ir logiškas siūlymas, buvo pasiūlyta skirti mažesnę sumą ir spręsti būtent gruodžio mėnesį, kada paaiškės tikrosios patirtos faktinės išlaidos, būtent kompensacijom pervežimų. Kokia būtų tarybos narių nuomonė? Dėl balsavimo. Dalimis balsuoti, taip? Taip, Kiekvieną punktą. Iš principo, aš jau iš principo dėl vieno punkto, išsiskiria nuomonės dėl vieno punkto, tai 200 per 270 tūkstančių eurų viskas. Tai prabalsuojame paskui už visą projektą. Tai alternatyviniam sprendime yra numatyta 200 000 kompensacijoms, o pagrindiniam 267 pirmas tada būtų pagrindinis Sprendimo pagrindinis būtų 170, taip? Pirmas 267, antras 200. Kviečiu balsuoti. Nesimato rezultato? Aš tai matau. Greitai baigėsi balsavimai čia. 23. Čia laikas nepamatytas. Balsavimą. Dar kartą primenu, pagrindinis didesnė suma pirmas, mažesnė suma antras. Kartuojame balsavimą. Už antrąjį, už mažesnę sumą absoliuti dauguma, 24 balsais. Pasirodo, apžalusi kažkiek. Dabar kviečiu balsuoti už visą sprendimo projektą.
Sprendimas priimtas 24 balsais. Ačiū. 11 klausimą pristatys Jolita Katkauskaitė. Labadiena, gerbiama taryba, tarybos nariai, merė. Pristatau tarybos sprendimo projektą dėl pritarimo viešosios įstaigos nacionalinio kraujo centro Alytaus miesto savivaldybės bendradarbiavimo sutarčiai. Prašau tarybos pritarti, šis klausimas buvo apsvarstytas tarybos komitetas. Kas norėtų paklausti? Prašau. Noriu paklausti, kodėl jūs neviešinate savo pasiūlymuose tuo, kad žmonės duodami neatlygintinai kraują galėtų tapti valstybinės pensijos savininkais. Iš tiesų, tai kai pasirašysim tą bendradarbiavimo sutartį, manau, galėsim įpareigoti nacionalinį kraujo centrą, kad tą informaciją skleistų visuomenėje plačiau. Nes iki to laiko tas bendradarbiavimas vyko, tačiau jisai nebuvo teisiškai įformintas. Dar vieną klausimą. Ar tarybos nariai privalės duoti kraują paprašus? Jeigu bus tokia situacija, kad reikės daug kraujo, manau, būtų gerai, kad tarybos nariai ir taip pat savivaldybės darbuotojai duotų kraują. Šiuo atveju noriu kaip medikas pasimanau, kad kraujo centras iš vienos pusės ir mes galėtume savivaldybės puslapyje, savivaldybės daktarį iniciatyvą irgi paskelbti tai, kad žmonės, kurie duoda nemokamai kraujo, gali būti, kaip Šermeckas informavo, nes daugelis to tikrai nežino, o kraujo trūksta. Taip manau, kad tai ne tik gali, net ir reikėtų tai padaryti. Ačiū už jūsų komentarą, mes atsižvelgsim ir tikrai tą informaciją platinsim visuomenėje. Daugiau klausimų? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 26 balsais. Ačiū. Pristatykite kitą klausimą. Teikiu tarybai sprendimo projektą dėl Alytaus miesto savivaldybės bendruomenės sveikatos tarybos tvirtinimo. Matote tarybos sudėtį ekrane. Klausimas taip pat buvo apsvarstytas komitetuose. Prašau tarybai pritarti. Kas norėtų paklausti? Nėra? Ačiū balsuoti. Priimta 24 balsais. Ačiū. 13 klausimą dėl šeimos tarybos sudėties tvirtinimo pristatys Sonata Dumbliauskienė. Labadiena. Šeimos tarybos sudėtis sudaryta iš 2 tarybos narių, kurios pačios pasisiūlė į tarybą. Tai yra Lina Sosunovičienė ir Vania Vincė-Kriauskienė. Taip pat 2 įstaigos delegavo, tai yra Alytaus miesto pedagoginės psichologinės tarnybos direktorė Renata Dimšinė ir Vaiko teisių apsaugos skyriaus vyriausiai specialistė Jūratė Buškevičienė ir 8 narius delegavo, kaip matote, NVO ir nevyriausybinis sektorius. Klausimų turime? Yra. Prašau. Galbūt daugiau čia retorinis klausimas. Tarybos sudėtyje yra moteris, bet eina kalba apie šeimą. Tai tiek. Tai čia klausimas ar pasiteikimas? Retorinis klausimas. Gal nuostatose tarybos komisijoje galėtų būti vis tiek prioritetas vienam vyrui skiriamas? Tai gal siūlot to? Negaliu tyrinėti. Visus 4 kampus mano šeimai laiko žmona, tai kad manau, čia labai teisingai parengtas sprendimo projektas. Moteriškai ir moteriškai. Geriau pasirūpinti šeimą, negu bet kuris vyras. Daugiau klausimų? Kviečiu balsuoti.
Sprendimas priimtas 26 balsais. Ačiū. Pristatykite sekantį klausimą. Sekantis klausimas yra dėl socialinių paslaugų poreikio nustatymo skyrimo komisijos nario pakeitimo. Praeitoje taryboje jūs pritarė, kad tarybos narys Vytas Jezepčikas būtų komisijos nariu, tačiau atsiradus galimybei, kada bus savivaldybės gydytoja, pakeisti šį sprendimo projektą, įtraukiant gydytoją. Kas norėtų paklausti? Balsuojame. Balsais sprendimas priimtas. 15 klausimą taip pat pristato Sonata Dubliauskienė. Šis sprendimo projektas labai sulaukė didelio vyriausybės atstovės dėmesio, todėl norėčiau paviešinti, kokius pakeitimus padarėme. Tai 14, 16, 17, 18 ir 21 punktai vietoje žodžių. Socialinės paramos skyriaus specialistas, kuriam priskirta asmens šeimos socialinių paslaugų poreikio nustatymo funkcija, įrašome asmens šeimos socialinių paslaugų poreikiai nustato savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu paskirtas socialinis darbuotojas. Taip pat 49 punkte vietoje daugiskaitos savivaldybių pataisome į vienaskaitas savivaldybės. 74 punkte vietoje 30% asmens pajamų parašome, kad neturi viršyti 50% asmens pajamų. Ir 86, 88, 89 parašome sekančius žodžius. Vadovaudamasi socialinių paslaugų poreikio nustatymo skyrimo komisijos siūlymo savivaldybės administracijos direktorius arba jo įgaliotas asmuo turi teisę vietoj žodžio savivaldybė. Turime klausimų? Sakykime, kolegos, 30–50% asmens pajamų tai yra pakankamai didelis darbas, tai ar čia nereikėtų to klausimą papildomai pasvarstyti komitetuose, nes čia kažkaip tai, ar čia iš įstatymo, iš įstatymo, Dar norinčių paklausti yra? Balsuojame. Balsais priimta. Dėkoju Sonatai. 16 klausimą pristatys Neringa Rinkevičiūtė. Labadiena, gerbiami tarybos nariai. Prašau pritarti teikiamam tarybos sprendimo projektui. Tarybos sprendimas reikalingas kaip įdedamas dokumentas prie projekto paraiškos. Šis sprendimo projektas buvo apsvarstytas visuose komitetuose, buvo atsakyti į pateiktus klausimus. Prašau pritarti. Kas norėtų paklausti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Priimta 27 balsais. Ačiū. 17 klausimą pristatys Navašinskienė. Labadiena. Pristatau klausimą dėl pritarimo Alytaus apskrities mokesčių inspekcijos ir Alytaus miesto savivaldybės bendradarbiavimo sutarčiai. Priminsiu, šis sutarties tikslas būtų geresnis žemės ir nekilnojamo turto mokesčio administravimo klausimų sprendimas tarp dviejų institucijų. Klausimų turime? Balsuojame. Balsais sprendimas priimtas. 18 klausimą pristatys Vaida Jurkonytė. Labadiena, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai. Pristatau sprendimo projektą dėl Alytaus miesto kultūros ir meno tarybos sudėties tvirtinimo. Projektas buvo apsvarstytas komitetuose ir sudėkime atitikrinimą. Klausimų? Gerbiama pranešėja, norėčiau paklausti, nes praeitą taryba šitą klausimą išėmėm dėl to, kad mes čia pasigėrame tarybos narių, kad meras skirtų pirmininką šios tarybos ir panašiai. Kuo
skiriasi šitas sprendimas nuo praeito karto sprendimo, nuo praeitos tarybos sprendimo. Ar jis kuo nors skiriasi, nes pagal pavardės, net man atrodo, kad tie patys žmonės ir lygtai mes pasakė, tarybos sprendė, kad ne taip turi būti, bet jūs tik teikėte, kodėl taip yra. Sprendimo projektas visiškai nesiskiria ir nėra nurodyta kultūros ir meno tarybos nuostatuose, kad į sudėtį turi įeiti politikai. Nėra tokio punkto. Daugiau klausimų? Balsuojame. Balsavo 25, 20 balsų, sprendimas priimtas, 5 susilaikė. Aš prieš. Nesimato? Mato. Kitą klausimą taip pat pristato. Kitas klausimas yra dėl Alytaus miesto savivaldybės jaunimo reikalų tarybos sudarimo ir sprendimo projektas parengtas vadovaujantis jaunimo politikos pagrindų įstatymu. Svarstytas komitetas ir sudėti kaip mato. Noriu paklausti, praeitą sprendimą bent iškinamajame rašte paprašyta, kad socialdemokratai frakcijai delegavo atstovą, dabar jau net šito nėra. Sakykite, ar negalite net imituoti balsavimą, parodyti, kad demokratija yra ne autokratija, ten įtraukti mūsų kandidatą, prabalsuoti prieš ir viskas, dabar net mūsų kandidato net nėra, jau net aiškinamajame rašte nėra. Jau numušėm Henriko populiarumą, dabar numušėm Dievo, gal nereikia. Klausimų? Tai kas išima tuos pasiūlymus? Kažkas tai gal vicemerai koordinuoja, gal dar kažkas sustabdo tų žmonių galimybę atlikti kandidatūras. Didžiausia praktika. Suprantam, bet... Reikia sekretorija kažką. Jau niekas ateisit. Niekam ateisit. Aš galiu pasakyti, kad tą klausimą kažkiek tai nagrinėjome šiandieną po jūsų užsakytų pastabų ir galvojame, kad praplėsime ratą ir manau, kad jūs galėsite dalyvauti, jeigu tarybos nariai palaikys. Tai yra pasiūlymas, kadangi yra komisijos sudėtis kiekis nereglamentuotas, tai šiandien pasiūlom įtraukti prabalsuojimą už mano kolegos Nerijaus Cesiulio, kam grįžta prie šito klausimo, kadangi jis iš tikrųjų yra kompetentingas to klausimo, jo iniciatyva buvo įkurta, kaip jūs puikiai žinote ir taip toliau, tai manau, kad įtemkime lietuviškai pasakius gumos, siūlom Nerijus prabalsuoti už Nerijus Cesiulį, jeigu buvo taryba pasisakys daugumą ne už jį, nieko nepadarys. Demokratija. Tai alfabetiniam tvarka sudėta pagal klaidutę alfabetu ar kaip? Ne. Kuomet surasim, mes gale tiesiog įrašomo rezervuodamas sprendimo projekto gale prieš įrašysim ir balsavimas turėtų būti ar įtraukti jaunimo reikalų tarybos narių, tarybos narį, Nerijų Cesiulį. Tai dar nerašykit, dar neįtrauks. Vėliau pabalsuojame. Tai kviečiu balsuoti, ar palaikome tarybos nario Jurgio Krasnicko pasiūlymą. Mūsų frakcija. Taip, taip. Taip, palaikyta, tuomet įtraukėme Nerijaus Cesiulio pavardę. Ar už Nerijaus Cesiulio kandidatūrą, kad pasisako? Dabar vis tiek turim balsuoti, nes
Nes tai buvo pirmas nėra teisingas, ar palaiko mano siūlymą, o dabar jau balsuojam už kažkaip. Būsi geras, pasakė. Ketvirta. Tai dabar kviečiu balsuoti už visą sprendimą. Sprendimas priimtas 26 balsais, vienam susilaikius. Ačiū. 20 klausimą pristatys Auksė Jonienė. Labai diena, gerbiamas nariai, gerbiamas tarybos nariai. Noriu pristatyti klausimą dėl negyvenamų patalpų Rotušės aikštė 4 Alytuje nuomos viešo konkurso būdu. Komitetų su šiam klausimui pristatant pritarta. Jeigu dar trumpai, tai bus išnuomojamos viešo konkurso būdu Alytaus miesto savivaldybėje esančios patalpos, kurios pritaikytos kavinės veiklai. Prašau pritarti. Alternatyva. Oi, atsiprašau, tai yra alternatyva. Projektas buvo parengtas nuomos terminas 10 metų. Sveikatos apsaugos ir socialinių reikalų komitetas pasiūlė alternatyvą, kad nuomos terminas būtų 5 metams su galimybė pratęsti. Ar turime klausimų? Matau, turime. Norėjau paklausti, alkoholis už pragyavimą tikrai galimybė. Taip, galimybė tokia yra, jeigu maisto tvarkymo pažymėjime bus įrašyta, nes viskas priklauso nuo maisto tvarkymo pažymėjimo. Jeigu bus įrašyta, kad yra galimybė prekiauti, tuomet mes licenciją privalome išduoti. Aš neklausimą, aš kaip noriu, jeigu niekas nepriklausim, šaučiu. Jeigu ne, tai aš noriu pasakyti, kad vis dėlto, logiškai galvojant, 5 metai mes jau baigį sutavom, bet manęs neįtikino, kad 5 metai bus 5, jos verslininkas čia per daug nesiryš. Taip, bet aš už tai, kad manau, kad vis dėlto reikėtų 10 metų, nes mes verkiam, kad neteina pas mus verslininkai, jie neužsiima, neinvestuoja ir patys trūko. Ir mano supratimu, 5+5 tai yra ne tas variantas. Čia mano asmeninė nuomonė, kurią sakiau. Dar paklausti norinčių yra? Ir tuomet Dabar, kadangi alternatyvus balsavimas, tai pirmas mygtukas 10 metų, antras mygtukas 5 metai. Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. Už pirmąjį, tai už išnuomoti 10 metų, 20 daugumą. Ačiū. Ir dabar balsuojame už visą sprendimą. Kviečiu balsuoti. Galbūt. 27 balsais sprendimas priimtas. Ačiū. 21 klausimą taip pat pristato Auksė Jonienė. Kitas klausimas dėl savivaldybės turto panaudos sutarties 2010 rugsėjo 6 pratęsimo. Klausimas komitetuose taip pat apsvarstytas ir jam pritarta. Ir prašome pratęsti 5 metams Kalaževičių šeimynos įstatuose numatytai veiklai. 2010 metais jiems suteikta turta, tai yra negyvenamosios patalpos, tai yra garažas ir tai yra mikroautobusas. Prašom, pritarti. Klausimų turime? Nėra. Balsuojame.
paskutiniais balsais sprendimas priimtas. Ačiū. Kitas klausimas. Kitas klausimas yra dėl negyvenamųjų patalpų, Dariaus ir Girėno 212, 2004 metų panaudos sutarties pratęsimo. Klausimą pristatant komitetuose, investicijų ekonomikos ir biudžeto komitetas nepritarė, sveikatos apsaugos ir socialinių reikalų komitetas išklausė, aplinkos ir plėtros komitetas išklausė su pastaba, kad skelbti nuomos konkursą patalpoms ir kultūros švietimo sporto komitetas išklausė. Šiuo sprendimu buvo siūloma pratęsti 5 metams negyvenamųjų patalpų panaudos pagrindais suteikimą. Robertai, paklausom. Verslo konsultaciniam centrui. Dabar šiandieną prie komiteto posėdžio metu buvo išreikšta nuomonė, kad frakcijų metu buvo pasiūlyta minėtą sutartį pratęsti iki vasario 1 dienos, tai vadinasi alternatyva. Klausimų? Norėčiau paklausti, kaip mačiau visų partijų ir komitetų programose buvo verslo skatinimas. Sakykite, kodėl apimteisti, kad mes esame tiesiog dalininkai nereikalinga ir kodėl tai pusį metų, ne 5 metams, kaip ir visą laiką pratęsinėjom. Ačiū. Šitą klausimą gal galėčiau atsakyti aš. Tiesiog mes komitetuose negavome pilnos informacijos, kad galėtume priimti sprendimą už ar prieš. Todėl šitoj situacijoje mūsų prašymas tą sutartį pratęsti tam, kad verslo nežlugdyti, tai yra pusę metų. Per tuos pusę metų mes tikimės gauti konkrečius skaičius, konkrečius rezultatus, kad galėtume ateityje įvertinti, kokios pozicijos mes laikomės. Sakykite, tai gal galima tada šį klausimą kalbėti apie tą politinės valstybę, netempti pusę metų ir manau, kad direktoriai yra čia salėje ir negali atsakyti visus klausimus į mūsų rūpimus. Ačiū. Jeigu į mūsų pateiktus klausimus bus gauti atsakymai, manau, galima svarstyti ir anksčiau. Tačiau mes duodam pusę metų terminą tam, kad būtų galima paruošti ir pasiruošti tuos skaičius, kurių mes iš tikrųjų prašom. Neskubinam ir nebegam ir neprašom, kad tai būtų padaryta skubotai per savaitę. Tiesiog jau pats verslo centras priims sprendimą, kaip greitai jis ateis pas jūsų komitetus. Aš tai norėčiau dar papildyti, iš tikrųjų mes tada diskutavom, tai panaudos sutartis baigėsi Liepos 24 dieną ir jeigu mes nedarome jokio sprendimo, vadinasi, jie turėtų kraustytis iš patalpų. Todėl mes turim vieną ar kitą sprendimą priimti. Už 5 metų. Dar klausimų? Atsiprašau, pirmas sprendimas yra 5 metų, o alternatyva yra pusė metų. Taip. Pirmas mygtukas yra antras randas. Kviečiu balsuoti. Pirmas yra 5 metai, o antras pusė metų. Taip. Griežtas. Kviečiu balsuoti. Taip, balsavo 27, už antrąjį sprendimą 19, už pirmąjį 8. Taip, pusė metų. Ir dabar kviečiu balsuoti už visą sprendimą. Sprendimą projektą. Sprendimas priimtas, 26 balsais, vienam susilaikius. Kitas klausimas? Kitas klausimas dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos 2015 balandžio 10 sprendimo numeris 107 dėl negyvenamųjų patalpų Vingio gatvė 15A Alytuje perdavimo panaudos pagrindais pirmo punkto pakeitimo. Klausimas komitetuose pristatytas ir jam pritarta. Jeigu trumpai, tai yra pakeičiama panaudos sutartis, kuria buvo suteiktas plotas tarybos sprendimu 194,24
kvadrato, pradėjus patalpas remontuoti ir pritaikyti jų vykdomai veiklai. Iš tikrųjų, žmonės pamatė, kad 30 kvadratų truputėlį yra per daug, viskas atsirėmė į tai, kad atėjus šildymo sezonui reiks jas išlaikyti, tiesiog reikėsi su prašymu, kad sumažintume patalpoms skirtą plotą. Prašom, pritarti. Klausimų? Balsuojame. Sprendimas priimtas vienbalsiai. 24 klausimą pristatys Rasmutė Paužienė. Mikrofoną įjunkit. Dėl savivaldybinės nuosavybės teise priklausančio būsto pardavimo. Klausimas buvo pristatytas komitetuose, tai buvo 2 derinimo lapai, kadangi ėjome birželio ir Liepos mėnesį ir dabar apjungta viskas į vieną sprendimo projektą. Ir buvo pritarta komitetuose, kur nebuvo kvormo, buvo išklausyta. Klausimų turime? Balsuojame. Sprendimas priimtas vienbalsiai. Kitą klausimą? Kitas sprendimo projektas dėl Alytaus miesto savivaldybės būsto nuomos ar išperkamosios būsto nuomos mokesčių dalies kompensacijų mokėjimo ir permokėtų kompensacijų grąžinimo tvarkos aprašo tvirtinimo. Šis klausimas buvo pristatytas visuose komitetuose ir jam pritarta. Kas norėtų paklausti? Nėra. Balsuojame. Sprendimas priimtas. Kitas klausimas? Kitas klausimas dėl gyvenamų patalpų priskirimo tarnybinėms. Klausimas apsvarstytas visuose komitetuose, atsižvelgiant į ekonomikos ir biudžeto komiteto pastabą, dar papildytas aiškinamasis raštas nuomos kaina šito būsto. Klausimų turime? Kviečiu balsuoti. Yra klausimas. Yra, prašau. Aiškinamajame rašte papildyta, kad turto vertė yra 160 eurų. Taip. Tai yra tokia balansinė vertė yra skaitomas, pas mus buvo kelyje. O turtas buvo perduotas, kadangi turtas buvo valstybė. O rinkos vertė nėra žinoma? Rinkos vertė mes nenustatinėjom, rinkos vertę nustato rinkos vertintoje. Jei norėtų surinkti, tai per 200. Kaip? Jei norėtų įsigyti. Kaip tada rinkos vertę nustatinėjom? Tai yra dar viena vertė, yra registrų centro atsakomoji vertė, jūs galite nesužinau. Tai registrų centro atsakomąją mes žinom vertę. Aš paprasčiausiai nepastėmus ten to dokumento, o aš paėmiau iš buhalterinės apskaitos, kaip mes apskaitom. Gal tas Mažiausiai informatyvus skaičius, tas iš buhalterinės apskaitos. Rinkos vertė arba registrų centro atsakomoji vertė būtų daug informatyvus. Kadangi nebuvo konkrečiai pasakyta kokia vertė, o pasakyta, kad vertė, tai paimtam buhalterinį. Bet kolegos, koks skirtumas, kokia vertė išnuomojam, butą duoda naudotis, susipažinsim tą patį butą, o jį norėsim parduoti, nes įvertinsim rinkos vertę ir tiek, čia skirtumo nėra, manau, čia tik tai skaičius. Jeigu 2 kambarių butas, kaip dabar buvo turto vertintojai užstatyti, tai ir 18, 15, 13 tūkstančių eurų. Tai atitinka. Daugiau klausimų? Kviečiu balsuoti. Vienbalsiai priimta 27 balsais. Dėkuoju. Na ir 27 paskutinis šio posėdžio klausimas.
pristatau sprendimo projektą dėl Alytaus miesto savivaldybės tarybos 2015 metų vasario 26 dienos sprendimo numeris 39 dėl gyvenamųjų patalpų priskyrimo tarybinėms patalpoms papildymo ir papildomas sprendimas atsižvelgiant į telefoninę pastabą vyriausybės atstovai. Klausimų? Nėra? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas vienbalsiai, 27 balsais. Šios dienos posėdis baigtas operatyviai, dirbome valandą laiko. Dėkuoju visiems. Iki sekančio pasimatymo.